Čia turime darbą laukį. Čia bus gaunami visi klientų pranešimai iš Messenger. Todėl galima rašyti su klientais per Messenger. Čia valdome užsakymus. Čia turime galimybę pridėti produktus į sandėlį, o klientai tada gali pirkti naudodami kodus, pavyzdžiui, pardavimo įrašuose arba transliacijose. Čia galime matyti visus savo klientus, su kuriais kada nors turėjome bet kokią sąveiką. Todėl jei jie mums parašys arba ką nors pirks, jie atsiras čia. Čia yra Selmo programa, bet kol kas prašome į tai nekreipti dėmesio. Čia yra transliacijų skiltis. Tai jei norime patys priskirti produktus klientams transliacijoje be anksčiau sukurtų sandėlio būsenų. Tai darome čia ir tiek. Kairiajame apatinėme kampe turime nustatymus. Mus domina bendrieji nustatymai, žinučių šablonai ir čia dvi mokėjimo ir siuntimo galimybės. Reikia įvesti visas mokėjimo ir siuntimo galimybės, kurias siūlome parduotuvėje, papildomai. Čia dar yra pranešimų skiltis, iš šios vietos galima siųsti pranešimus klientams.